Ос. Ос. Простой гердеевс, дар карта ос. Ос. Jau geriau. Tai reiškia, matai, va, įdirbio nėra ir taip ir gaunas. Būtų įdirbis, būtum lankęs treniruotės, būtų visai kitas vaizdas. O dabar, nes čia tikrai, kai būtum laimėjęs, varžovas, ne tos, ne tas buvo. Hadžiumai! Jemenu, re. Susijaudinai, ar ne? Dar kartą. Fududači. Nedarė. Na, Jokubai, o ko tu viską taip... Duok penkis. Ko tu viską taip sumaliai į vieną? Cuk, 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 cuk. Jo, ko gerį nepadarė. Biški, nu, lėčiau, nu, geriau tu neskubėjai, ko kas iš to nus... Nu, gerai, nu, sukas dantis padaryk, susikau, kiek pasikartok sekančią katą. Jam... Finalas jau jam. Hadžiumai! Gerai. Labai gerai. Žvilgsnis. Šunolis. Gerai, visai padarė, žinai. Biškis stovėsinos trūksta, žinai. Čia jis turi įsukti pėdą į priekį, kad įsitemtų koją. Va taip, jo. Ir aštrumą gerinti savo, supratai? O, šunolis, viskas teisingai, vertinimas teisingas. Tiesiog, nu, šiaip, kad suklupai, dar nepastebėjau, bet čiusoku viena klaida, ant pirštų buvo, čia viena jau klaida, antra klaida, kai čia joj, kai ši čia, iš šitos vietos čia, tu padarai tiesiai, o reikia į šoną, ar ne? Bet viskas gerai, mes šitą katą netiek daug ir treniravomės, šiaip labai gražiai šitą vietą padarai, čia taip ir traukia ir bam, žvilgsnis, čia labai gerai atrodė, super. Martynai, kokį čia katą darai? Čia Finansono jo, labai. Graži katą, ar ne? Ir tau iš tiesų, jis labai gerai žiūrisi šitą vietą. Nu, čia nedaug kas padaro, taip gerai išlaikyti pusiausvyrą, tai viskas gerai. Tik dar reikės va padirbti kukucų dači ir čia, joj. Tenais atsit. Ką? Ant kurio tema bus? B. Gerai, ateisim, pažiūrėsim. Gerai. O man jau eiti ruoštis? Nu, būkit, būkit čia lietuotą temą. Mes dabar eisim, mes ir vėl darysim. Būkit čia lietuotą temą, gerai? Atsigerkit vandens ir paskui ateisim pasiderinsim. Įtempi kaip šokėjas pėdą ir šį čia darai smūgį. O ir čia yra pirštai, ir čia yra pirštai. Ir čia pirštai, ir čia. O tu darai ir čia, ir taip spiri. Nu, aš jau viskas gerai pataisysim tą ir bus okei. O tas berniukas geras. Jo, aš esu su jo vienas tavo atlybose buvęs. Ir man jis į pačioj pirmoj kovai buvo ir jis į pirmą vietą kovo. Aha, ir jis dabar gaus. Pats turbūt, geriausias. Kad... Bet šumolis, na, žiauriai gerai atrodė. Os, padarysim dar. Irgi, Jori, žiūrėk, tas pats, kas Erikui. Jisai pėdos neįsuko, bet tu esmė, tu koją lenki irgi, tai turi įsukti koją, kad tau įsitemtų kelias. Tai tavo užduotis, lankai, ką tu treniruotis, padirbti šitų dalykų, kad įsitemtų koją, nes rankų aštrumas geras, žvilgsnis geras, viskas jau ties šito neblogai, bet reiškia, turi gilinti stovėsenas ir įtemti galinę koją. Supratai? Ką? Supratai? Viskas gerai yra. Ne, ne. Pėda biškai skauda. Niek, batus užsidėk. Nu, šutnolis, tirtumas geras, bet biškai pritrūko stovėsieno, ne? Galinė koja reikia mums tvarkyti ir biškai smūgius pasitvarkyti, o taip tai šutnolis. Toliau lankom treniruotis ir bus geriau biškutė. Padaryk geras, tiem kutų dačių, padaryk geras. Stok. Nu, o dabar žiūrėk, nugarytė. Atsimeni, kaip treniruojamas? Atsistok. Atsistok, nugarytė. Va, matai? Biškutė atgal ne iš šoną, ne? Tamai, stop, žiūrėk. Čia koja čia. Pasisuk, čia į mane. Pasisuk, tam, tam. Čia koja. Va, dabar giliau. Ir greitą žingsnį. Ir va, nugarytė. Greitą žingsnį. Per plačiai, stop. Taip, plačiai. Žodžiu, turi sutvarkysime, ne? Viskas gerai, tik tais biškai pritrūko. Nieko. Šiaip geriau atrodė. Dėl to, kad Maja gėrį nei vieno nepadarė. Čisoko ne kartą. Jo, toliau. Apsisukimas, žiūrėk. Vietoj to, kad padarytum čia, tu palindai po savim. Čia. Gali pažiūrėti, kokiu man kovo bus. Toliau, ne, ne, žiūrėk. Pažiūrėk. Padaringa,
Bet tai žinai, moka ir gerai darai yra viena. Davai, parodyk man čia. Fūdų dačit stok. Finansą nu jon. Joj. Magūrai. Čimai. Stipriai. Taip. Maja, muš Maja, muš, išmes Maja. Ir išmesk. Ne, į galvą. Kur? Taip. Vienas, du, trys, du. O tau pusfinalis? Jo. Padary dar pradžią. Čia krūtinė. Čia. Čia krūtinė. Čia. Ir čia. Gerai, pabandyk. Dar kartą. Ir. Vienas. Taip, pauzė. Nieko, viskas gerai. Čia yra patirtis. Kuo labiau lipsit ant tatamio daugiau, tuo daugiau patirties, tuo geriau. Svarbu tik tai, kad dirbtumėt, sakau, nes jeigu kas iš to, jeigu jūs žinot, neįsit į tas katų treniruotės, atvažiuosit, nelaimėsit, nes yra tas, kas dirba visada. Dirba, ir jis aišku, jis padarys geriau, nes jo tos smulkmenos, ties kuriomis jis dirba, yra ištobulintos, ne, o jūs ką? Nepadirbat savo klaidų per treniruotės, mes papildomai negalim skirti laiko, tai va turit tenai, vieną dieną į štanginę, kitą dieną į katą ir varo. Ir gera. Geras, gera. Bet katose padarė, ir į galvą. Čia užsikėlė. O taip va, beveik, žinai, teisėjai šono žiūriu, o taip būčiau kaip ties aukšti, žinai. Šiaip labai panašiai, vienas centrinis davė už tave, žinai, šoninį davė. Ką, ne? O kažkas buvo vienas, ne, pas tave? Kokį man finalui ką tu daryti? Ką? Aš jo nelabai noriu daryti, nes man sunkiai daros. O tai ką tu turi? Gieksaidai, cukino. Gieksaidai? Nu, parodyk, nesu matęs gieksaidai tavo. Nu. Gerai. Čiusokui ten į priekį. Čiusokui, žiūrėk, į priekį išmesk. O negriūk. Pirmą koją padaryk, tada daryk žingsnį. Viskas gerai. Kas yra iškart? Ko tu taip iškart atrėmi, ką? Taigi viskas gerai. Nu tai, žiūrėk. Esmė, biški tiesiog smulkmenas, žinai, pradžioj irgi čia. Biški per daug atskirai dalim darai čia. Viens, du. Bet esmė yra tas pasė žiauriai geras stovesnis. Jinai visur iššoka, žiauriai giliai. Čia kyba dači, žiauriai giliai. Aš tokiu nepadaryčiau stovesnį, kaip jinai padaro. Tai, žinai, kartais sunku tiesiog fiziologiškai yra prieš varžovą laimėti, kai jisai taip gerai daro. Nes, tavo jėga, energija žiauriai gerai. Bet vat trūko biški techninių dalykų. Bet viskas gerai, liuks antra vieta. Tai čia kovas ir bus, balandžio 9. Už 2 savaičių. Mes tada mėguosim fabrikėje, jeigu... Mėguosit? Gerai. Gerai. Tik tai sakau, kiejai užakcentuok šį čia ir įtūk gerai, kad būtų galingas kiejai jo. Čia kie, pauzė. Ir tas pats tenai, su smūgu. Čia normaliai tas... Ką? Čia buvo taip užraginta, 40-40, 2-40. Sumaiš, klaida. Savęs ieškai, Danilai, dar. Jo. Teisingai? Nu, tai va. Tai va, nieko, dirbsi, kas dirba, stengiasi, tas laimė. Supranti, ne, tiesi, taip. Jo, dabar žiūrėk, kai laikai čia, padaryk. Nepaleisk rankos šitos, urakinę, o tą prispaudus laikyk. Ir laikyk, va, super, važiuojam, be sustojimo šitą. Stovėsi nutrūkstas už geresnį. Ne, aplamai dzenkutsu dači gilinti reikia, dubenį spausti žemyn. Tave toks žinai. Aš tu esu sakęs šiandien dabar, kartą. Dėl trečios bus, tai dabar man... Tai va dabar kas praloš. Aš negalėsiu. Jo. Na ką padarysi. Kita kart bus geriau. Gerai, Karolina. Ramiai, tvarkingai savo. Drąsiau, Mildutė, drąsiau. Maja stipriau reikia Maja gėrė. Opa. Gražiai, biškai jau ir pradėk nuo pirmos. Žiūrėjau, dabar jau viskas gerai yra. Max. Duok, nes pasisprogimas yra. Neturi nusileiti ant sprogimą, ne? Kiai,
garsiau. Geriausias turi kiai tavo aplamai būti šiandieną. Max kiai, max. Ir čia, o man, max sprogimas, ne? Pam, pam. Ir toliau važiuosi kaip sviesto, ne? Išsprog. Nu, keli metų galima teisėjau. Teisėjauti nuo, realiai jau čianais žymėti galima nuo berods 14-15. O šoninius 15-16. Bet nuo raudo diržo. Žalės gali dar taip iš šono. Palaikom kitus, nedaug dar liko. Ne, dar nuotrauką darysim, viską. Ne, Greta darė. Taip. Ir tada mes ant, žiūrėk, ant antros. Mes dabar, žiūrėk, išsilyginam ir liko vieną kovą. O paskutinė Okinava su Šaudanu. Vėl. Jo, ir viskas, daugiau kovų nebėda. Kas tą auksą laimė, tas pirmas komandė. Galėjai davėti įspūdimą dar? Ja, ką jau. Žiūrės. Patvarkyk įmanojam gerai, nu, bent jau tą padaryk. Davidai, nagir, Davidai. Pastvarkyk biškį čia, tu mano, žiūrėk, iš šonų su... Dėlas, per tataminę lastik, per tataminę lastik. Šičia būtų. Galiu duoti. Čia, tuos išsirišk. Žodžiu, pavaryk. Paskutinė kova. Davai, galingai, iš visų jėgų. Neskubėk. Užtvirtink stovėsenas. Davai. Nu, bet matai. Tu ištraukiai pergalę, maladėts. Maladėts. Nu, hebrytė, rezultatai, sakyčiau, normaliai, sistemingi, 14, 18, 18, ne? Vytelis. Tai jau viskas, kviečiu apie ką tu treniruoti. Gabrielė, kelintą vietą. Paploti mūsų kata treneriams, kurie dirba savaitgalį su jumis ir ruošiasi šioms varžyboms. Paploja mūsų treneriams. Labai džiaugiamės, kad jūs randat laiko savaitgalį, skiriat katai, vat ir turim rezultatus, ne? Tai sekančios kata varžybos laukia jau vasarą, prieš sezono pabaigą darysime vidinės varžybas, kaip ir buvo, ne? Taip, kad dirbam, sportuojame ir toliau tobulėjam. Žinot klaidas, žinot kur pasitemti, o šiandien atėjo yra puikus metas švesti. Kas mes, kas mes, kas? Šotas!